Labas vakaras, mėly mano žiūrovai. Šiandien vasariška vesela laida. Labai graži laida, batėjant svečius dvi viešnios. Žavios, gražios, jaunos, mažukės, drabnos. Bet tai yra didelės Alytaus miesto garsintojos, didelės žvaigždės Alytaus, ne žvaigždės, žvaigždutės Alytaus miesto. Tik dar, kad gerai pasakyti pavardės ir vardus, tai pasižiūrėsim papirukų. Tai Tėja Kriusiulevičiūtė, Katroj nuslankit, gerai. Ir Deimantė Geležauskaitė. Taip. Labas vakaras, mergaitės. Labas vakaras. Aš jau šnekėjau prieš laidų, kad jos dzūkiškai tik supranta, bet dzūkuots dar nemoka ir nesmokina, va labai neturi čieso. Jos labai daug mokinas, šoka ir sakė labai dzykos. Tai labai aišku. Daug dūksta tiesa. Tai aišku. Bet tai, mergaitės, dar jūs man papasakokit, kaip jūs tokios dzykos ir kokia vadovė jūs tiek sugavo, sutramdė ir šitie paruošė jūs gražai tai Lietuvos talentų laidai. Kokia jūs vadovė? Aušra Saulevičiūtė. Ir jau jinai daug metų jūs mokina šokti? Taip. Aš dabar penktus taip šoku. Pas Aušryje penktus metus? Taip. Ir tu jau irgi seniai šoka? Aš to trijų metukų. Šokį pas Aušrą Saulevičiūtę. Aš nuo keturių. Ir tau patiko visą laiką šokti. Taip. Ir mes po to išsiprašėm Aušros, kad šoktumėm duetą, nes mes buvom, nu, kaip ir grupai geriausios draugės. A, jūs geriausios draugės, abi dvi. Taip. O nebuvo su Zbari nigdi? Ne. Ne, nei kartu. Dėl nieko visai? Ne. Supratau. Dar ties man iš kito žono papasakokit. O kaip toj televizijos laidoj, kaip jūs tai nuvažavo, taigi tai reikėjo labai ilgai laukti, kol jūs nufilmuos, reikėjo tai visus kitus pralaisti. Aš matėjau pasiėmus internete, kaip jūs tai dykavojat ant to kilimo visko. Nepailsot labai ir tu nesusbarėt. O savo šokį jau mokėjot visų iššokt, kaip reikalas. Taip. O kaip Aušra jūs mokino šokti, katroj pirmucinė suprantat, kaip reikia daryti tuos žingsnukus visus, kad tai labai sunku, tai reikia visko atsimyti. Na, bet šiaip. Aš vieną judesį tą padariau, tatari, ratata, sugalvojim. Aš. Palaukit, mergaitės, viskas gerai. O dar ties jūs man iš viso papasakokit, o tą visą šokį, kad trys sugalvojo su tuo, aš matėjau su tuo į kėdį. Vadovė sugalvojo, ar jūs abi dvi kada nori elektrokratį? Ne. Aušra kai kuriuos judesius sugalvoja, kai kuriuos mes sugalvojom. Bet jeigu ir sugalvoja Aušra, tai jūs juos atliko tikrai labai tobulai, nes tikrai visiems labai patiko. O jums patiko, ką paskui labai gražiai aplinkius visą tą komisiją šnekėjo? Tai. Bet tai jūs dabar... Aš ir dabar noriu. Kiek dabar tau metų? 8. O tau? 8. Bet tai dar jūs, mergaitės, suprantat, kad nuo 8 metų... Apie jūs jau štiep gražiai visi šneka, jau kviečia į laidas, jau ir aš va pasvietiu pasavinti svečius. Ir jūs jau po biskio darotės žvaigždės. O jūs nesbijot, kad jūs galit va tiek po biskio ir apsirgti tuoj žvaigždžių lygu? Ne. Aš tai jeigu ir sirgčiau, vis tiek šokčiau. Tai šokti, tai tu šoktum, bet tu pavyzdžiui... Ta prasme, savo... žvaigždžių lyga, tai reiškia, kad tu išpaisti, pradedi vaidinti ten. Ir su nieko į klasį nesišneki? Su nieko nenori draugauti? Būni tik viena pati savo graži? Šitiek nebus jums nigdi? Ne. Priežada dar visiems, kad reikia televizorium visi girdži jūs. Neišpuiksit? Ne. Vis tiek sakysit, kad jūs esate iš Alytaus, tiesa? Taip. Kad jūs esat muzūkės? Taip. Kad jūs pradėjo šokciją? Taip. Labai gerai, prižadėjot. Taip. Jūs paskui parodysim tų laidų. Dar ties dar papasakokit, jeigu nešoktūt, kokį sportų norėtų lankyti? Aš jeigu nešokčiau, tai gal lankyčiau... Tu pirma sakyk. Dzido. Bet į berdukai labai gražus ir labai drūci. Baletą. Siek šoktai. Ne, ten kitaip. Supratau. Gimnastika. Va. Gimnastika geriau. Aš žinau. Jie, nenusikrūk to, aš žinau. Tai mes galim abi. O žiūrėkit, mergaitės, o kaip jau baigėt šokti ir kaip labai pailstat visi ir pailstat jūs. Kokias knygas skaitot? Aš neskaitau. O gal jūs eilėraščius rašot? Ne. Aš tai skaitau knygą iš bibliotekos. Supratau. O kokios muzikos klausotės? Įvairios. Pacinkai aš Despacito.
O liaudiška muzika, kaip jums patinka? Jūs tikrai labai šaunios mergaitės. Ir dar iš kito šono paklausiu. Žiūrėkit, nu jeigu būtų buvę, tik buvę, jūs būtų į toj laidoj dar pasirodė ir paskui, bet jūs suprantat, kad jūs vis tiek buvot labai gražiai išgirtos, labai pasirodėt gražiai, bet jūs dar mažukės, jūs dar auksit ir laimėsit tuos Lietuvos talentus, kad laimėjo mūsų Kasparas. O jūs, jums patinka mūsų Kasparas? Taip. Čia mūsų draugelis, čia mūsų draugelis. Mes jį vadinam Kasparuku dabar. Jūs labai gražus vyriškas. Taip. O jūsų klasėse yra gražų bernukų? Ai, kažkaip keli ten yra. Bet palykia. Supratau. Tai dabar, kiek aš supratau, tai dar taip greitai žanytis jūs nenorit. O kokias pamokas labiausiai mėgstat? Pasakysiu. Taip. Gerai. Dailė, tikyba. Ne, tikyba nepatinka. Dar kartą išvardinsiu. Dailė, kūno kultūra, lietuvių, matematika, kūno kultūra, visos. O Jėzau, lietuvių. Man pati geriausia pamoka. O Jėzau, Jėzau. Tau tikrai nepatinka? Ne. Man tai patinka. Bet tai vis tiek lietuvių kalba taip atsigražiausia. Ir dar aš šiandien baigiau pirmą pusmetį aukštesniaisiais. Nu tu šaunuolai. Nu sveikinu tave visų televizijos žiūrovų vardu. Labai sveikinu. O kaip labai daug repetuojat ir labai daug šokat, ar labai sunku gerai mokytis? Ne. Ne. O tai kada jūs tas pamokas ruošat? Vakare. Bet jūs sėdit per naktis ko gero. Ai, tas pats. Aš dar kartais einu dar vakare pašokti. Buvo repeticijas. Dar pats šoki vakarais? Jo. Ir dar įsivaizduoju, kad ten yra žmonės. Dar pat... O žiūrėkit, mergaitės. O jeigu dar būt kabuvi ir kap... tas Kasparas jūs būtų laimėjai po 10 tūkstančių pinigų, kur jūs jos būtų dėjai? Aš tai ką žinau, gal kokia bent 200-300 paukočiau vaikam. Pska, kitus pinigus, ką žinau, taupyčiau ant kokias kelionės. O aš taupyčiau ant, nu, į pasaulio čempionatą, kaip važiuosim. Kažkada jau ir parodys. Taip. Bet aš labai noriu šokti ir dabar. O tai jūs dabar, jūsų pavyzdžiui, tos šokių rūbeliai, tos šliobės brangiai kainuoja jumėm irgi? Taip vidutiniškai. Okay. Ir brangu. Ir 9-7 eurai kažko. O dabar jūs šeimose, jūsų mamytė, ar tėvelis, ar brolis, ar sesuoj, ar kas nors šoka dar šitie gražai kaip jūs? Mano sesija lanko irgi aušrinę. Mhm. Ir didesnė už mane, už tave ir mažesnė? Didesnė, aišku. Didesnė, aš nepažįstu. Jai 12 metų. Supratau. Tu tik vienu sesiją turi? Broluko neturi? Aš ir turiu mazytę sesytę, jai dar tik tai 8 mėnesiai su pusė. Dabar pasakysiu visos įmynos vadus. Jei? Taip, sakyk. Gerai. Mama Inesa, tėtis Aidas, aš Deimantė, sesė Amanta, o šuniukas Pitukas. Dar tu ir šuniuką turi? Gerai, dabar aš pasakysiu. Taip. Gerai, mano tėtis vardas yra Tomas, mamos Dovilė, mano tėja, paskui mano sesės Ugnės yra vardas Ugnė. Nu, tai ir žinoma. Šitas mano peliuko yra luptas. O kai tu išvažiuoji šoks ir palieki savo peliuko, o tu savo šuniukų labai pasilgsti? Aš neturiu šuniukų. Aš turiu šuniukų. Taip, o tu, bet tu palieki mažų peliukų. Ir kad grįžti paskui namo į stavį labai laukia? Tai aišku. O jau tas, kaip apsidžiaugia visas kojus aplaižo. Tik nauja rūpa ir visas kojus aplaižo. O tu nenorėtai ir negalėtai jo pasimti su savimi tuos visus savo šokių koncertus? Tik, kad ten negalima. Negalima? O jūs, kaip užaugtut, nenorėtut būti dresiruotojom? Jūs jau beveik visko? Ne, aš tai gal savo šuniuką jau biškiai išdresiravau, atsigult, atsisėst ir bėgti, atbėgti ir pašokti.
Tai jūs su savo koncertais jau ko gero išvažinėjot po visų mūsų Lietuvų. Jau ir Vilniun buvot ir... Taip. Ir Kaune buvom, ir buvom... Alitoj. Ir šiandien dar šoksim drevinukė. Taip pa šitą dalyką. Pasimsim rūbus. Ne, aš sugrįšiu į mokyklą. Pavalgysiu. Čia jau detaliai nereikia visko pasakot, pasakysiu. Ai. Viskas gerai, viskas gerai. Čia ir yra tokia laida, kad ateinat į svečius ir galit viskų pasakot. Tai dar paklausiu iš kito šono. Dar jūs taip įsivaizduokit, kad jūs pareinat namo, nėra visai nei mamytės, nei tėvelio, ir jau seniai nėra, ir atsidarot šaldytuvų, tik po vienai paskui pasakokit, gerai? Pirma viena, paskui kita, bilė katrodė. Atsidarot šaldytuvų, ir tai visos šaldytuvas tuščias. Tik yra dvi lėkštukės padėta. Vienom lėkštukėn yra. Paklausykit dar ties kas, paklausiu, kui iš jų simtūt. Vienon lėkštukėn yra šmotukas torto, o kiton lėkštukėn yra silkės. Katrų imtūt? Aš tai torto, nes aš nebėgstu silkės. Aš tai kažkai man tortas per saldus, tai aš gal silkės. Bet tai jūs kokios skirtingos abidzvi. Aš tai mėgstu silkės. O tai jūs kaip išvažiuojat šokt sikiu, tai jūs valgot visų tų bendrų maistų ar vežaties ko žina savo? Aš valgau su maštinių, dešryčių, agurkų, pomidorų. Bet tai dešryčių valgyt jums laidzę vadovė, jūs nesustojėsi? Taip, bulkučių mes valgom. Ir bulkučių valgom? Po to kakavo su karamelė geria. O tai jums nereikia laikytis dietų visokių, kam reikia šokti? Ne. Tai mes ir taip nesutojėsi. Aš turiu presiuką. O tai jūs vadovė už tas auglebištė tokia gera ir visko jums laidzė? Taip! Bet tai jeigu jūs po kokių metų sustorėsit ir nepadarysit savo to gražuolio šuolio arba to firminio špagato, kū jūs to du darysit, to dzievuliau? Mane tai spaudė to vėlį. Šitie buvo. Galėsim po to parodyti. Aš jau net bijaus, nerodzikit mergaitės. Rodysim, tik tai šitus reikės išimti dalykus. Išimsim šitus paskui dalykus. Paskui jūs galėsit visku man parodyti, dar tie viskai pasišnekam. Va šita mūsų laida labai trumpa, įrodoma tik ketvirtadieniais. Ir dar ateina jau vasara ir tokiais šiesis, kad jūs gal viskai jau nerepetusit, jau busit laisvos, tiesa? Jo. Ir ku jūs tada myli daryt? Aš šoksiu ir visu. Aš dar kokias dvi savaitės ar ten tris pabūsiu čia, Lietuvoj, ir paskui važiuosiu į kaimą ir visą vasarą būsiu kaimą, o kaime aš maudausi, šokinėjau ant batuto šoku, daugiausiai šoku. O tu nebijai kaimo uodų ir musių? Ne. Ai, tai va jau man senyčių visų pikaičių. Man va čia va beskika. Bet ačiū. Mano šuniukai prie Nemuno ištraukė, nežinai, kit erkių, 20 ar kokias 10. Ir dar raudonus, mėlynus, tas judas. Vargšas tavo augintinis tikrai, tu jį turi labai saugot. Aš jį saugoju. O tu viskų saugai savo gyvenime, tu myli savo daiktukus saugot, savo kuprinį, savo parkerį, savo sąsuvinius, tu saugai. Ir jūs esat labai taupios, neišlaidauna daug tėtukų pinigų, mamytės ir tėvelio. Nu, kartai, mūstėlį ant šokoladų. Supratau. Aš ant visokių saldomienų ten, ar kokių ten. Aš ant ledų, viskas. Bet tai ir mamytė ir tėvelės jumėm laidzą šoks, tiesa? Taip. O jūs ir mamytė ir tėvelės, aš klausiu, gražiai šokat? Taip. Gražiai šokat abudu? Taip. Ir tėtė ir mama. Irgi lanko šokių kolektyvus? Ne. Nelanko visai. Mano mama lankė. Tai tu ko gero, o tu norėtai, kad ir tavo mažukė sesė šoktų? Tu jų pamokysi? Tikrai pamokysi? Aš tai savo pituką mokinu šokį. Tokia, pradu, žiūrėk, ar gražiai darėjau pitukai? O kaip jūs, būna, pavyzdžiui, žiūrot kitų žmonių šokius? Kaip šoka per televizorių arba kur nors kitam darželį? Aš pasileidžiu muziką ant 100 beveik. Ir ten šoku, kol pavargstu. Ne, bet aš noriu paklausti, kaip kiti žmonės šoka. Kaip šoka, nu kokie garsų žmonės, tai kokis šokių vadovas, kandelis ar ten. Nu kas jie visi katriai šoka, žinot. Jūs matot, jūs juos kritikuojat, jums nepatinka, kaip kutriai judesiai ar kas nor. Jūs žinot, kur negerai su šoku. Kaip tai viskas gerai būna. Viskas gerai? Man labiausiai, nu, va, iš kitos šalies patiko ten iš Lenkijos ar ten iš kokio. Tai ten tokia buvo kaip
kalėjimas ir taip viena ten buvo ten, tipo, mes pabėgo iš kalėjimo, o ten kita ten, ja, tie, jau po to buvo mirtis. Ja, žinai, kitą spaudžią. Šitą tai jau žinau. Šitas geras šokis. O dar tik užsimerkite ir pamislykite šitą. Atei žiema, nu aš jau mėm tikrai taip nelinkiu, bet tik tai pamislykim. Aš noriu jūsų paklausti, ką apie pietų tortų ir sulkį. Jeigu atei žiema ir visai netyčia jūs eisit ir greitai netyčia suklupsit ant slidumos ir užslaužit vienu mažu kojos pirštuku ir kokia pusė mėnesio čieso negalėsit šokt. Gal jūs tada mokėtut deklamos eilėraščius? Tai aišku. O jums patinka? Aš ir moku. Aš galiu pasakyti. Aš ir nu? Galiu. Tik ne jau. Nu ten. Nu viskas gerai, viskas aš gerai. Aš norėjau stulpę. Gerai. Reikia pasakyti vardą ir pavardę. Galiu sakysiu. Zita Kaiškauskaitė. Vaikelis, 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 užmerka kelias, jau vėgda sulutė, medžius ir gėlis. Vaikelis, vaikelis, užmerka kelias, naktis tau į delnus, supil žvaigždėlis. Nusviro galvelį, tylu, jau tylu, ateina sapnelis ant pirštų galių. Pabaiga. Tikrai pabaiga ir jau visai baigės mūsų laida, bet tiek veselą dar biskį pasilėkim ir pamislykite abi dvi. O kokiu jūs turit po pačių didžiausių svajonį savo gyvenime? Aš noriu būti... Mano svajonė yra būti kažkuo garsiu, ar nežinau, ar šokėjai, ar dizainą, nežinau. Aš norėčiau būti garsiausia pasaulyje šokėjais. Nu, su jie. Žinoma, kad jūs taip ir būsit, mergaitės, jūsgi dar tik pradedat ir jūs dar mokinaties ir jums dar reikės labai daug dirbti, jie žino šitų, kad būt garsiausiam visam pasaulyje. O dar ties, žiūrėkit, kaip siek jau jūs žinot, kad jūs iš Alytaus, jūs garsinat per tų televizorių ir visur, jūs labai tankiai kviečiai visokias tokias laidas. Taip, o man aš tokių ir laukiu. Labai, aš va, pavyzdžiui, kaip vakar mama man pasakė, tai... Aš dostebau ir aš tas šitas dienas taip laukiau. Aš tik ir tas laukiai. O jūs pats jos turi čia, o žiūrėti televizorių? Taip. Aš kartais repetuoju šokį dalyje. O tai ką bus ketvirtadienį laida svečiuose pas Marceliutį, jūs pažiūrėsit, kad mes visos trys gražai atrodėm? Taip, taip. Tikrai pažiūrėsit. Tai dar ties, kadangi laida jau visai baigės, aš noriu paprašyti jūs, kad jūs palinkėtut ne sau. Kuo jūs norite būti garsios ar gražos ar didelės per gyvenimą, bet kitiem vaikučiam. Kad reikia galbiskis ar matlyvesni, kad reikia nemoka gražai šnekėti kaip jūs, kad reikia nemokate gražai šokti kaip jūs. Ko jūs jiems palinkėtut? Tiem savo klasės draugams, savo kiemo draugams, savo trobos draugams? Kad būtų drąsus ir sveiki. O aš norėčiau, kad mano draugai ten va, irgi jiems patiktų šokti, ten visi draugautų vieni su kitais, na, kad būtų linksmi visi. Draugysis, meilis, šypsenos, žodžiu, tokių, visokių. Mergaitės, jūs tikri talentai. Jūs tikros mūsų Dzūkijos žvaigždės. Ačiū labai. Tai buvo pasiveseliausia pasijimą. O dabar mes jums pašoksim. Fantastika. Visi rozu dabar stokitės nuo televizorų ir einam šoksi. Tik palaukit, mergaitės, reikia nuo jūs nuims mikrofonai, žinot? Palaukit, ne jūs pačios. Mes paslaisim muzikų, bet viso šito, mėly žiūrovai, mes jums rodys negalim. Bet dar tik repeticija, o ir vadovė Aušra Sauliavičiūtė nelaido. Labai dėkavoju jūsų tėveliam. Mam, nereikia repetuoti, mes čia iš karto galim pavaryti. Katrai laido ateičitas dvi žemes, mergaitės ir mano studijų ir mano viešnės. Labai dėkavoju Aušrai Sauliavičiūtė vadovėjai, katroj paruošė jas ir katroj garsina mūsų Alytų ir toliau. Kaip sakė jaunimas, šokiai. Gero šokių vakaro jumėm visiems. Su dievuliu.